1991 metų sausio 13-osios naktis. Naktis, kai tūkstančiai širdžių plakė vienu ritmu, kai tūkstančiai lūpų tarė Lietuva, kai tūkstančiai rankų apkabino tėvynę. Lietuviai tikrai buvo tuo metu vieningi kaip niekada. Saugojom viešą tvarką, kitus objektus. Už mūsų nugarų buvo lietuviai. Mūsų trispalvės, pilna trispalvių vėliavų. O kaip ir Visbykai atėjo prieš mus, buvo vėdra raudonas vėliavas. Ir jų tokie veidai visi tokie perkrypti, pikti. Kažkas surėkė, kad atvažiuoja tankai. Pamatėme atvažiuojančius tankus, šarvuotus automobilius. Kažkas kažką tai metė, kažkas pradėjo šaukti, kad neprovokuokit, o kai dar pravažiuojantis vienas iš tankų pradėjo kelti vamzdį, tai aukštyn liktai taikydamas įsiminę, iš tikrųjų jausmas apėmė toks labai keistas. Tai vėliau sužinojome apie žuvusių skaičių, apie sužeistų skaičių. Sausio 15 dieną visa Lietuva rinkosi Vilniuje prie tuo metu vadinamus sporto rūmų. Ten buvo pašarvuoti didžioji dauguma žuvusių už nepriklausomybę prie bokšto. Kokie mes stiprus, kai mano ranka tavo rankoje, o tavo ranka jo rankoje. Šitoje visą Lietuvą apkabinusioje rankų grandinėje amžinai jausime ir jų, amžiams likusių ten, prie televizijos bokšto kalnelio rankas. Jie stovės kartu su mumis, kaip tą sausio 13-osios naktį, prieš tankus ir automatus, prieš tamsą ir smurtą, už laisvę, už viltį, už ateitį. Ačiū. Loretai Asanavičiūtei, Virginijui Druskiui, Dariui Gerbutavičiui, Rolandui Jankauskui, Rimantui Juknevičiui, Algimantui Petrui Kavoliukui, Alvydui Kanapinskui, Vidui Maciulevičiui, Titui Masiuliui, Alvydui Matulkai, Apolinarui Juozui Povilaičiui, Ignui Šimulioniui, Vytautui Vaitkui, Vytautui Koncevičiui. Jūsų auka, brangi dovana, tai jūs aukštai iškėlę laikote pasaulį, kurio vardas Lietuva. Ir toliau būkime visi kartu, vieni šalia kitų, kad tartume gyvuos Lietuva. Gal kas atklys iš tamsos.